guys tonight? Probably. Čia. Spėkit, kurį norim pamatyti labiausiai. Turim vienam žmogui klausimą. Užeikim jį ir paklauskim. Duok tada aš paklausim. Davai. Ar nėra? Sveiki, Manto nėra? Gerai, yra, va. Mantai? Labas, Mantai. Ar galima paduoti vieną klausimą? Galima, aišku. Kaip ten reikalai su produceriu? Ar susiradai naują produceriu? Aišku. Kaip vakar sekėsi ieškoti? Jo, super, aš kaip tik turėjau tris čia susitikimą, nusprendęs padaryti, jisai turėtų atvažiuoti. Ai, jūs šiandien. Čia Jonas, mano labai. Tai žinau, nei butelio, nei gėlių neturiu, bet turiu skaičiukus gerus. Jo, susijusiu. Jo, bet čia žinai, prie visų gal ne. Kodėl? Tai visi taigi savi, visi mes esame jo, kaip šeima. Nu, tai faina nuotaika man vakar pakėlė. Super, super, iš tikrųjų, labas. Kaip ruošiesi, žiūrim čia su visu bendu. Va, bandysim. Iš užsienio padaryti. Šitie vyrukai kartu vakar važiavo ir girdėjo. Ne šitie. Bet šitie irgi labai. Ne, gerai šitie irgi, žiauri gerai. Tai kokio pasirodymo Lietuva lauks ir to? Net po penktadienį. Nu, bandysim kažkaip stebint kažką, tai visada. Repetuosit šiandien? Minimaliai labai. Šiandien pirmą rebeisį, kokią apsižiūrėsim, susipažinsim, dar visų nepažįstu. Apšilimas. Tai mes linkim didelės sėkmės. Ačiū labai. Pasimatysim tada. Ačiū iš pasiūlymo dar sėkė. Dažniau paskambinu, kad pasiūlykit tokių geresnių variantų. Ok, čiau. Ate. Gerai, kėta. O, tau dar nepatysiu, ne?